Sveikiname su jumis iš žiemiškos Jonavos ir čia netrukus vienerios Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Jonavos C-Bet prieš Šiaulių 7-Bet. Šeškus Ramanauskui šis pabūksta šiek tiek Donato Sabeckio, tačiau priima geras sprintas, beprotiškai svarbus. Jo, skaičiai, šį sezoną daugiau negu įspūdingi. Sabeckis. Geras perdavimas Varnui, šis visiškai laisvas, iš toli netiksliai. Ir dar vienas polime atkovotas kamuolys sekundžio atakai. Hendofas su Kalilu Tomasu, Ramanauskas ir Justinas Ramanauskas. Na, šio žaidėjo progresas. Viena iš paskutinių šeimininkų atakų, Šeškus 1-3 buvo pataikęs, pataiko antrą rys. Na, Paulius Danusevičius yra tas žmogus, kurį galima laikyti tikrų proveržių Šiaulių komandai ir tas proveržis dabar Mes pradėtos užtvarą aukštai, kaip dabar spaudžia kamuolį prie lentos. Turbūt vienas įspūdingiausių skiria komandas. Almaras neria baudos aikštelės liečiai. Šeškus. Dabar ir iš artimesnio nuotolio netiksliai. Tomasas ima kamuolį, Lekomtas iš trijų taškų zonos. Ir pataiko dabar. Šiandien abiejose aikštėse pusėse. Klysta Šiauliai. Ir Andersonas iš Kalilo Tomaso. Vaimonas Kisėlis iš toli ir kamuolys įsisuka galiausiai. Vienas pats. Kad galbūt ir minė, tačiau arbitrai to neįžvelgė. Ir Kalilas Tomasas buvo įstica. Stankevičiaus iš trijų taškų zonas ir į tuos 25%. Jūs viską matote. Lekomtas. Iš toliai Manu Lekomtas. 3 taškai ir tritaškai. Reikia grįžti prie savo krepšio Šiauliams. Kisėlius. Ir koks Laimono Kisėliaus perdavimas. Wow. Sabeckis aštriai iki galo ir du Donato Sabeckio taškai. Šį vakarą rungtynėse Jonavoje 69-58.